Labas vakaras, Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai, ilgai lauktas BCF LKL pirmenybių reguliariojo sezono finišas tampa faktu šį vakarą. Persikėlęs Pocevičius yra vienas žaidėjas, kuris šiame sezone perėjo iš nacionalinės lygos į aukščiausią lygį Marius Grigonis. Mūsų aikštėje Rokas Jokubaitis, čia dar vienas pikenrolas per žemai atiduotas kamuolys. Žalgiris kontratakoje, Marius Grigonis dar kartą išėjo. Šis mačas neišimtis. Lavernas prašo pagalbos, Manulė Komas eina trumpiausiu keliu. Šeštas jo taškas. Šio sprendimas netiduot kamulio Sargiūnui. Lekomas skuba, bet meto taiklį atsidarydamas iš vidutinio nuotolio. Atvykė iš sostinės, o čia Milaknis antras jo šansas. Šekit dar vieną tritaškį. Lekomas. Sušinskas. Labai drąsiai Mindaugas Sušinskas iš tolimo nuotolio. Dar uždarytas į dėžutę. Čia pražangos nėra. Lukašiūnas jas ieškojo. Taip pat žaidimas nesustabdytas. Einaras Tubutis iš tolimo nuotolio meto. Dimša iš priekio Lavernas. Bandymas krauti iš viršaus kamuolį. Baigėsi Simo Jarumbausko asmeninė. Neporuštus metimus. Tiesiog nesukrenta kamuoliai. Heizas metė laisvas. Jankūnas metė laisvas. Dabar vėl Paulius laisvas. Turi 8 naudingumo balus. Jokubaitis. Heizas iš viršaus įkraut nepavyko, bet metimo kaina ta pati. Perimtas kamuolys, pabėgs Sušinskas. Su Rubitu Jarumbauskas iki galo, 2+1, Rubitui asmeninė pražanga. Iš tolimo nuotolio Rubitas nesiryšta. Jokubaitis. Ir iš viršaus Martinas Debenas pristatytas 21. 2 sekundės, Dimša spėja pataikyti iš pokrepšio Gydijus Dimša. Utenos Juventus Sibet komanda iš toli Vokopas, nieko nelaukdamas, iš karto meta taikliai. Dar vienas 2-2. Olejupas ir su Patricio Garino trečiaja pražanga. Manulė Komas pataiko fantastišką metimą. Manulė Komas. Milaknis dar kartą, va dabar. Pasiruošti laiko metimui nėra, iš eigos automatiškai metytas. 101, Rokas Jokubaitis. Pauliaus Jankūno kova dėl kamulio pralaimi. 101-81, Kauno Žalgiris. Triumfuoja šiose rungtynėse ketvirtą kartą šiame sezone.